Labas visiems, dar kartą paskutinis video iš šito ciklo jau bus apie tai, kaip prasukti ant stendo, paanalizuoti biškį tenais kreivės ir panašiai. Tai bus čia apie galingumą, apie mišinį, tai dabar mocas aplamai suprogramuotas į, kaip čia pasakyti, gamyklinius parametrus, tik tai nuimti ribotuvai, bet jokie mišinio korekcijos, niekas nedaryta. Tai toks va kaip jis yra, su stok išmetimu, su stok filtru. Taip ir bus, pažiūrėsim, ką čia rodys. Tai ką, pirmo pasiruošimas, aišku, kaip visada turėtų būti ten. Standartiniai dalykai, tepalai, padangos, grandinės ir panašiai. Motociklas, kad būtų tvarkingai pritvirtintas. Kaip ir iš tokių pagrindinių dalykų viskas, aišku, nesukam ant šaltos padangos ir ant šalto variklio, nedarbinės temperatūros arba arti darbinės, kadangi rezultatas bus skirtingas, dėl padangos tai iš viso daug labai lemia, jeigu šalta padanga, tai ir spinas, praslydimas gali būti, ir rezultatas prastesnis dėl to, kad neįkaitusi padanga, tai tiesa, padangus lėgį pasižiūrim prieš tai ir viskas pagal specifikacijas. Pašildom variklį iki darbinės. Ir viso, galima sukt. Tiesa, bus garsiai, kas ten, jeigu žiūrit sausinėm, tai prisitildykit garsą dėl to, kad šnekėt nešnekėsiu sukimo metu, nes čia ir ventiliatoriai, ir kompresoriai, ir pats motociklas, tai garsas bus žiauriai didelės. Tai čia kiti manęs klausė, rašė, ar galima dalyvauti, ta prasme, nuo šitam visam procese. Tai kai mocas sukamas, tai dalyvauti galima, ta prasme, stovėti, bet stovėti saugiau atstumą. Ne va taip, kaip aš čia stoviu, metras pusantro nuo motociklo. Ne už nugaros motociklo, kažkur ir panašiai. Nu, saugus atstumas, tarkim, prie garažo durų, tai puikiausiai matysit, kaip ten viskas sukas ir panašiai. Kadangi čia jum neįdu jo, kokio aš neturiu čia kiekvienam duoti, dėl to, kad išmetamųjų dujų čia yra daug, garsas didelis, tai sveikatai irgi nėra labai gerai kvepuot. Tai va ką, tiek bandysim. Kas liečia mišinio ėmimo probas, tai naudoju ne vieną būdą ir naudosiu ne vieną būdą, priklausomai čia jau nuo motociklo, nuo konfiguracijos, kiek bakelių išmetimas, tai tiesiai iš galo iš kolektoriaus, va čia matosi video, probnikas įkištas. Toliau konkrečiai, kur lemdo sukasi, jeigu sriegiai yra tie patys, jeigu ne, tada galima naudoti adapterius specialius tenai, žodžiu, nu, yra visokių savų niuansų. Tie, kas norės individualaus programavimo, individualaus cilindro programavimo, tai aš ten jau, gal nežinau, neaiškinau net, kas yra tame, tai kai imam probą pro galą, ne, tai jūs imat visumą, visų cilindrų keturių, dviejų ten, tarkim, mane. Tai pats idealiausias variantas yra individualus programavimas, tai yra kiekvienas cilindras atskirai įmamas iš jo mišinio probą ir tokiu būdu reguliuojama. Iš galo finalinis variantas yra tik tai bendram palyginimui mišinio. Tai tas dalykas labiausiai aktualu V-formos varikliam, ten kokiam, nežinau, nu KTM, kaip čia, tarkim, paimsim kaip pavyzdį, ne, šitiem reikalom, vat. Kadangi du cilindrai jie nevienodai, keturi cilindrai inline, ten trys cilindrai inline, kitas principas, jie ten kitokių principų biškai reguliuojasi, bet kas liečia dviejų, ta prasme V formos turiuomenį, ten du keturi cilindrai, tai probą reikia imti iš kiekvienos pusės atskirai turiuomenį, jeigu du cilindrai, tai iš vieno ir kito, jeigu keturių cilindrų, bet V formos, tai, nu žodžiu, techninės detalės, apie kurias čia nesiplėsiu, tai turit imti teisingai probą. Nu tai ką, viso, bandysim.
kaip matėt, realiom sąlygom, padangėlė. Apsižiūrėsiu, kur čia kas. Sprogimo nieko negirdėjau, bet pajutau iš karto, kad kažkas per greitai sukasi. Nu, aišku, čia galingumą pamatavo, bet dabar rezultatas tai bus jisai netikslus. 227 arkliai. Nu, bet va, tarkim, mišinė, negalima pažiūrėti. Pradžioje matot, vat, dubimas, perlėsas mišinys. O toliau perėbus. Smarkiai perėbus gale. Tai taip atrodo stok mišinys. Niekas nekoreguota, turiu mini. Pradžia lemda vienas, matot, kaip ir pagal visas eko normas pati pradžia. O toliau, vat, jau taip yra, kaip yra. Tai vat, kas liečia galingumą. Irgi, vat, matot, skaičiai, aišku, čia tikrai netikslus dabar yra, kadangi čia toks feilas atsitiko, tai čia nėra net ką analizuot. Reiks naują padangėlę dėti ir bandyti iš naujo. Apsižiūrėjau padangą, tai pasirodo, jinai čia nesprogo, nes nei dūmo čia nieko nebuvo. Tai yra daug bėda, žiūrėk, hybridė. Ot. Matot, ventilis nuplyšo. Tai va, kas tokius gražius bumbuliukus susidėjo, here night, ar čia dėl to, ar čia ne dėl to. Gal jisai labai didelė iš centrinė jėga turi tas svoris. Vis tiek ratas sukasi daug, bet neprisimenu. Nu, čia mano asmeninis moto yra tai. Aš neprisimenu, ar aš esu važinėjęs dideliais greičiais su šituo reikalu ar ne. Tai, nu, bent jau ne padanga, ventilis yra čia chune. Nuvažiuosim, sumontuos naują ir bus ok. Tik tai, kad čia reikės varkmai minėti, nelabai aš mėgstu. Tai va, nu, realiai viską matėt, žodžiu, kaip gali atsitikti, tai va, padangėlės, ventiliai, viskas prieš programavimą turi būti gerai apžiūrėta.